tavo pačio gyvenime, kaip prasidėjo tas kūrybinis kelias, pasirinkimas šitas? Aš vaikystės mėgau piešti, man gerai sekėsi daryti darželyje, mokykloje. Paskiau įstojau į meno mokyklą, Čiurlionio meno mokyklą. Ten daugiausia užsiėmėm kūrybą ir toks, reiškia, ta mokykla tokį duoda tokį, reiškia, pėdsaką tokį idealistinio požiūrį į gyvenimą, reiškia, kad menininkui yra būt gerai ir tai pagrindinis toks uždavinys ir, reiškia, paskui jau pradeda, reiškia, galvot, kaip vis tik tai, derinasi su kažkokiu tai, reiškia, kaip praktiškai tuo būt, kaip išlaikyti save kaip menininką, kaip, reiškia, visuomenė kokį statusą užimti.